Tokia yra tokios gamyklos, kuri kažkada buvo miesto pasididžiavimas, istorija. Jos sienos dūzgė nuo siuvimo mašinų garsų, juoko ir darbščių rankų ritmo. Vyrai ir moterys čia praleido dešimtmečius, kurdami drabužius, kurie keliavo toli ir plačiai. Tačiau laikas, korupcija ir užsakymų trūkumas pamažu atėmė iš jos gyvybę. Šiandien mašinos tyli, sienos griūva, o ore tvyra prisiminimai. Kai kurie sako, kad naktį galima girdėti praeities šnabždesius, žingsnius, silpną juoką ir vietos, kuri nenori būti pamiršta širdies plakimą. Jei išdrįstate, užsukite vidun. Draugai, tai nebuvo tik pastatas, tai buvo miesto širdis. Vyrai ir moterys čia dirbo nuo ryto iki vakaro, gamindami drabužius, kurie keliaudavo ne tik po šalį, bet ir į tolimas vietas. Siuvimo mašinų ritmas ir darbuotojų žingsniai sukurdavo nuolatinį humą, kurį pažinojo visa aplinkinė gatvė. Rytai prie gamyklos būdavo pilni gyvybės. Mamos vedė vaikus į mokyklą, tėvai ir sūnūs skubėjo pro gamyklos vartus. Šalia buvo kepyklos ir ore tvyrojo šviežios duonos kvapas, sumaišytas su medžiagos ir siūlų aromatu. Kas rytą buvo jausmas, kad viskas prasideda iš naujo. Žmonės tikėjo, kad jų darbas turi prasmę, jie buvo dalis kažko didesnio. Viduje buvo griežta, bet pažįstama atmosfera. Prižiūrėtojai tyliai vaikščiojo tarp mašinų, tikrinami, ar viskas veikia. Kai kurios moterys čia dirbo dešimtmečius. Jos mokė jaunesnes, kaip tiksliai siūti, kaip tvarkingai sulankstyti medžiagą ir kaip gerbti savo darbą. Buvo jausmas, kad čia laikosi tradicijos. Įgūdžiai buvo perduodami iš kartos į kartą. Kiekvienas turėjo savo vietą ir kiekviena vieta buvo svarbi. Pietų pertraukos suteikdavo trumpą poilsį. Darbuotojai sėdėdavo kartu, dalindamiesi namuose atsineštų maistu. Dažniausiai buvo bulvių patiekalai, rūkytos žuvys, rugių duona ir rauginti agurkai. Pokalbiai pasisukdavo nuo šeimos iki miesto naujienų. Kartais juokas aidėjo per aukštas sienas, kartais buvo tylu, tik su pavargusiu atodusiu. Bet visuomet buvo bendrumo jausmas. Tai nebuvo tik darbo vieta, tai buvo bendruomenė. Žiemą gamykla atrodė kitaip. Šiaurės vėjai pučia per tuščias gatves, o stogą dengia sniego sluoksnis. Viduje šildytų vairiaumoje, bandydami sušildyti patalpas. Darbuotojai dėvi storus paltus ir pirštinės, bet rankos vis tiek dirba nuosekliai, tiksliai siūdamos medžiagą. Lauke miestas tylus, bet gamykla niekada nemiega. Mašinos jumoje, siūlai sukasi, o gamybos ritmas nesustoja. Gyvenimas gamykloje nebuvo lengvas. Darbo valandos ilgos, kartais skaudėdavo pirštus nuo adatų, akis pavargdavo nuo nuolatinio dėmesio, kai kurie darbuotojai skųsdavosi nugaros skausmais dėl ilgai stovėjimo, bet visi kentė, jie didžiavosi savo darbu, jie žinojo, kad jų rankos kūrė kažką prasmingo, kažką, kas atspindi miesto dvasią. Laikui bėgiant, gamykla susidūrė su sunkumais, užsakymų vis mažėjo, rinka nyko, korupcija pateko į vadovybę. Sprendimai buvo daromi ne dėl žmonių, bet dėl pelno ir politikos. Darbuotojai pastebėjo, kad mašinos nėra tinkamai prižiūrimos. Kartais trūkto siūlų, medžiagos eikvojosi, o prižiūrėtojai nekreipė dėmesio. Miestas stebėjo, kaip jų pasididžiavimas palaipsniui nyksta. Šeimos pradėjo jausti įtampą. Tėvai nebegalėjo tiek išlaikyti šeimą, kiek anksčiau. Motinos nerimavo dėl vaikų ateities. Jaunesni darbuotojai nematė prasmės likti. Jie pradėjo išvykti į kitus miestus ar šalis, ieškodami geresnių galimybių. Gatvės aplink gamyklą ėmė nykti. Kavinės ir parduotuvės priklausančios nuo darbuotojų užsidarė. Miesto širdis lėtai sustojo. Galiausiai atėjo galutinis smūgis. Užsakymų nebeliko visiškai. Korupcija nusilpino gamyklą negrąžindamai. Mašinos, kurios jumojo dešimtmečius, nutilo. Paskutiniai darbuotojai buvo paprašyti išeiti. Kai kurie verkė, kai kurie pyko, kai kurie tyliai išėjo nešant prisiminimus apie vietą, kuri kadaise formavo jų gyvenimą. Miestas stebėjo bejėgis, kaip dingsta jų bendruomenės pasididžiavimas. Sienos, kadaise tvirtos ir gyvybingos, pradėjo byruoti. Plytos atsilaisvino, langai sudružo, vanduo įsiskriobė į pamatus.
Mašinos pradėjo rūdyti, sustojusios laike. Ant grindų gulėjo medžiagos liekų, o dulkių kvapas pakeitė siūlų aromatą. Žingsniai išblido, liko tik tyla, bet toje tyloje gyveno prisiminimai. Vietiniai sako, kad vakare vis dar galima girdėti praeities šnabždesius, silpną siuvimo mašinų humą, tylų juoką, žirklių garsus. Kai kurie sako, kad tai gamyklos dvasia primena miestui, kas kadaise buvo. Kiti sako, kad tai pati atmintis, įsikūrusi sienose ir grindyse, kuri nenori būti pamiršta. Vaikai praeidami pro gamyklą jaučia šiurpą, sunkumą ore, tarsi pastatas tyliai stebi. Kartais fotografai ir tyrinėtojai užsuka. Jie laipoja pro apsudružusius langus, fotografuoja rūdyjančias mašinas, fiksuoja grafitį ant sienų ir piktžoles išsaugusias per plyšus. Kai kurie daro nuotraukas, kad primintų pasauliui, kad ši vieta kadaise turėjo prasmę. Bet retas lieka ilgai. Atmosfera sunki, beveik sleigi. Kiekvienas kampas pasakoja istoriją apie darbą, viltį ir staigų praradimą. Vyresni gyventojai kartais pasakoja istoriją savo anūkams. Prisimenu, kai čia buvo pilna gyvybės, sako jie drebančių balsu. Čia mes juokėmės, šventėme gimtadienius, dirbome kartu ir gyvenome kartu. Dabar pažiūrėk, jie rodo į byrančias sienas, rūdyžiančias mašinas, sudružusius langus. Vaikai tyliai klauso, pajusdami liūdesį, nors pilnai nesupranta. Gamykla buvo daugiau negu pastatas. Ji simbolizavo laiką, kada miestas tikėjo pražanga, sunkiu darbu ir bendruomenė. Uždarimas buvo ne tik darbo vietų praradimas, tai buvo tapatybės praradimas. Žmonės jautėsi be šaknų, gatvės tapo tuštesnės, miestas prarado dalį savo sielos. Metai bėgo, gamykla palaipsniui buvo užkariaujama gamtos. Piktžolės išdygo per plyšus, lietaus vanduo varvėjo per stogą ir formavo mažus palas ant grindų. Paukščiai įsikūrė sudružusiuose languose, smulkių gyvūnai rado namus tarp apleistų įrengimų. Gamykla tapo tyli, bet negyva. Gyvybė grįžo kita forma, abejinga žmogaus istorijai. Vietinių valdžiaus dėmesio nedasubo darymas ar išsaugojimo planai buvo aptarti, bet niekas neįvyko. Lėšų nebuvo skirta ir susidomėjimas išblido. Miestas judėjo priemyn, statė naujus pastatus, siekė naujų svajonių, bet gamykla liko. Tylus liudytojas istorijos, priminimas, kas atsitinka, kai pasididžiavimas prarandamas dėl apleidos ir korupcijos. Darbuotojai, kurie kadaise vaikščiojo koridoriais, persikėlė į kitus miestus ar šalis. Kai kurie niekada nebegrįžo. Laiškai buvo siunčiami seniems draugams, bet gamyklos nebuvo įmanoma atkurti. Liko tik prisiminimai. Ir tie prisiminimai nešio kartų svorį, pasididžiavimą, nusivylimą ir ilgesį. Net šiandien lankytojai vaikštantis aplink jaučia istoriją. Plytos, mašinos, išbludęs dainas, jie kalba be žodžių. Jie pasakoja apie ilgus darbo metus, draugystės, mažas pergales ir skaudžius praradimus. Rūdyjimo svoris sumaišosi su silpnu senos medžiagos kvapu, sukurdamas beveik materialų prisiminimą. Tai tylų istorija, laukianti kol kas nors atidžiai klausysis.